Keičiu kanalo pavadinimą. Reikia pradėti kažką tai naujo. Kažin, ar verta keisti kanalo pavadinimą? Pažiūrim apie tai! Dauguma YouTuberių startuoja tiesiog iš inercijos. Po to praeina kiek laiko, nusvyra rankos ir nusprendžia, kad kažkas čia ne taip. Ir tada nusprendžia pradėti nuo to, kad keičia kanalo pavadinimą. Dažnai man užduodamas šitas klausimas, bet aš visada sakau, reikia labai gerai pasverti, ar verta keisti. Jeigu jūsų kanale yra tik tais, na, keli kokie 5, 10, nu, tarkim, iki 50 žiūrovų ir keletą kanalo prenumeratorių, tada taip, galbūt verta keisti. Bet šiaip, apskritai reikėtų nuspręsti, ką jūs norite veikti. Bet jeigu jūsų kanale yra daugiau žmonių, tai aš nekeičiau kanalo pavadinimą. Kodėl? Todėl, kad žmonės, kurie jau užsiprenumeravo jūsų kanalą, jie jį žino tokį, koks jis yra. Jie jį žino jūs pagal tai, ką jūs darote. Jie tiesiog jūs užsiprenumeravo, nes įdomi jūsų veikla buvo tokia, kokia dabar yra. Todėl keitimas yra labai subtilus dalykas. Ir aš šiandien norėčiau tiesiog padėti jums papasakoti, ką reikia padaryti pradžiai prieš keičiant pavadinimą. Nustatyti visus kanalo nustatymus. Didžioji dalis, kiek tenka man matyti, pas visus nėra kanalo raktinių žodžių ir kitų nustatymų. Ir tai yra viena iš priežasčių, kodėl jūsų neranda YouTube paieškoje. Nekyla video, jūsų kanalas neauga prenumeratorių skaičiumi ir panašiai. Taip kad pažiūrim ekraną. Pradėkime nuo to, kad pirmiausia, atsidarę kūrėjų studiją, nueikime į nustatymus. Štai, nustatymai. Ką jūs turit padaryti, tai jūs turite nustatyti, kokia valiuta, na, pas jūs bus atsiskaitoma, kada bus jau mokami jums pinigai. Kodėl? Todėl, kad mes randamės ES teritorijoje ir geriausia yra nustatyti eurą. Nes jeigu paliksite dolerį, nu, gal ir nieko blogo, bet vis tiek. Šalis yra toje teritorijoje ir verta nustatyti eurą. Eime toliau. Toliau, žiūrim bendrieji nustatymai. Čia ir kanalas. Štai čia apie ką aš ir kalbu. Kada paspaudžiate kanalas, ten yra raktinių žodžių, kuriuos turite surašyti, pagal ką YouTube atskirs jūsų kanalą. Surašyti galima daug raktinių žodžių, bet reikia stengtis rašyti tuos, kurie yra jums svarbiausi. Būtinai pagalvokite, pažiūrėkite, ką ir sakiau. Būtinai įsigykite programėlę, parsisiųskite ir pamatysite, kokie kanalo raktiniai žodžiai yra kituose kanaluose. Atsirinkite, susidėliokite, atsigrupuokite ir surašykite tai, kas jums yra tinkama. Tuomet sukelkite būtent čia ir išsaugokite. Nes tai yra labai svarbu. Kanalas tada tiesiog bus toks, pagal ką galės atrasti YouTube. Juk mes to ir siekime, tiesa? Galima nustatyti išplėstinius nustatymus. Štai čia YouTube nori, kad jūs iš karto nustatytumėte. Kad kiekvieną kartą jums nereikėtų nustatinėti įkeliant video, tiesiog galima šitoje vietoje nustatyti, kad jūsų visi įkeliami vaizdo įrašai bus nustatomi pagal šitas tris pozicijas. Jeigu jūsų turinys yra vaikams skirtas, nustatot, kad vaikams, jeigu ne vaikams, tada nustatote, kad ne vaikams. Ir yra trečias pasirinkimas, noriu peržiūrėti šį nustatymą kiekvienam vaizdo įrašui. Tuomet galėsite kiekvieną kartą, keldami vaizdo įrašą, visada nustatyti. Na, bet jeigu nori taupyti laiko, tiesiog nustatykite pirmą arba antrą variantą. Toliau, pasižiūrite, galite susieti savo kanalą, kadangi mūsų kanalai yra susieti su tam tikrais puslapiais, mes juos susiejame, tai irgi duoda daugiau žmonių srautą į mūsų kanalą. Na ir galima nustatyti išplėstinius nustatymus. O čia yra paprasčiausias dalykas. Nustatyti šalį. Dar matosi, čia atsidaro senoji versija. Ir tiesiog galite pasižiūrėti, kas, kur, kaip nustatyta. Matote? Paprastai, aiškiai. Gerai, grįžtam atgal. Toliau yra tvarkyti YouTube paskyrą. Vėlgi grįžti į seną poziciją. Ir čia jau jūs galėsite nustatyti pavadinimą. Čia galima nustatyti, kad gauti įvairius dalykus, ką siūlo YouTube. Galite pridėti arba pašalinti tvarkytoją.
Gali kažkas jūsų kanalą administruoti, taip jums bus daug patogiau. Toliau galite paspausti kanalo būseną ir funkcijos. Čia vat matote, ar kanalas jūsų yra patvirtintas. Jeigu jis yra patvirtintas, tuomet jūs galėsite visada įdėti miniatiūras. Dažnai būna, kad šitoje vietoje, jeigu nepatvirtinat, tiesiog jūs negalite įdėti savo miniatiūrų. Būtinai reikia patvirtinti kanalą. Nu ir aišku, pasižiūrėti, kad viskas būtų įgalinta. Toliau grįžtam į naują versiją. Ir eime prie prekės ženklo naudojimo. Jeigu pastebėjote, pas mus yra tokia A raidė, mūsų kanalo prekinis ženklas, jis yra visuose vaizdo įrašuose ir ant jo paspaudus galima tiesiog, na, užsiprenumeruoti mūsų kanalą. Čia galima taip pat nustatyti, kokiu laiku jis turi pasirodyti. Gali būti visą laiką, gali būti tam tikrą laiką ir panašiai. Toliau, tinkamumas naudoti funkcijas, vėlgi. Čia reikia pasižiūrėti, ką galima. Tiesiog reikia paskaityti, kas jums yra leista. Toliau einame. Numatytieji nustatymai. Ne? Tai čia ką ir sakiau. Čia yra tais atvejais, kai jūs kelsit savo vaizdo įrašą ir dalis informacijos šitoj vietoj automatiškai įsikels. Ką ir minėjau, kad kiekvienas vaizdo aprašymas turi turėti tokias tris kategorijas turinio ir raktiniai turi būti trys kategorijos. Tai pirmas turinys turi susijęs būti aprašyme apie ką jūsų vaizdo įrašas. Antras turinys gali būti šiaip kažkas iš konkurentų, na, tiesiog iš kitų vaizdo įrašų kažkas nukopijuota arba šiaip dedama informacija, nauja informacija. Ir čia gali būti tai, kas visada yra dedama. Ir jeigu jūs norite, pasižiūrėsite, pas mus yra, sakykime, čia ir aprašymas šioks toks, nuorodas, viskas jos automatiškai įsikelia, va, tai ir hashtagai yra, viską galima nustatyti. Toliau, reiškia, surašote irgi, kaip ir sakiau, tą 30% raktinių žodžių, kurie visada įsikelia automatiškai. O toliau dar rašysit, tai jums sutaupo laiko. Tikrai yra labai patogu ir mes tuo tikrai naudojamės. Pažiūrim, kas yra išplėstiniai nustatymai. Čia tiesiog galit nustatyti, kokią licenciją naudojat, bet čia mes visi praktiškai naudojam standartinę licenciją. Toliau, reiškia, įrašote, kokį kalbą, reiškia, subtitrą, jeigu yra, bendruomenės teikimas. Ar galit vat, atidėti tam tikrus dalykus, leisti komentarus, atidėti komentarus peržiūrai, išjungti komentavimą. Nu, čia daug dalykų galite tiesiog sudėti, bet komentarai mums yra labai reikalingi, nes komentarai duoda impulsą tiesiog didesniam žmonių srautui. Toliau nustatote, kam priklauso, čia pasirinkimas yra vėlgi. Kam jūsų video priklauso, jeigu tai bus verslas, tai galbūt viena, jeigu jūs muziką darot kitą, jeigu žaidimai trečią, mūsų atveju mes save laikome kaip švietėjais, todėl nustatome švietimas, nes kitokio pasirinkimo nėra. Tai štai, šitokie atrodo smulkus dalykai, bet kanalo nustatymas yra labai svarbus ir aš būtent tuo norėjau pasidalinti, nes beveik pas visus pastebėjau, kad tas yra, beveik pas visus. Dar ką noriu pasakyti ir grįžti prie kanalo nustatymų ir raktinių žodžių. Pastebėjau, kad kai kur yra raktiniai žodžiai rašomi didžiosiamis raidėmis. Rekomenduočiau rašyti mažosiamis. Šiaip bendro prašymo nėra, lik ir YouTube'as neprieštarauja, bet iš patirties žinau, kad paieškoje geriau skaito mažosiamis raidėmis parašytą tekstą. Taip kad ši čia rašykite tik mažosiamis raidėmis. Ir nebūtina rašyti iš didžiosios pirmą raidę, tiesiog visas raidės turi būti mažosios. Nes šiaip yra toksai, na, nusistatęs dalykas, kad raktiniai žodžiai rašomi mažosiamis raidėmis. Gali būti lotyniškos, tai yra lietuviškai, normaliai parašyta. Nebūtina rašyti, tarkim, žodis, kuris turi lietuviškas raidės, kaip š, ž, tą patį žodį parašyti su lietuviškom raidėmis ir dar kartą pakartoti su lotyniškomis raidėmis. Nebūtina. Iš karto galima rašyti lietuviškai. YouTube robotai puikiai moka skaityti ir taip ir taip. Ir jeigu paieškoje rašys kažkas, ypač kas mėgsta rašyti be lietuviškų raidžių,
YouTube robotai tikrai pasiūlys jūsų vaizdo įrašą, nežiūrint tai, kad pas jūs yra su visom lietuviškom raidėm. Tiesiog mes gyvenam Lietuvoje, mūsų šalies kalba yra lietuviška, rašykit čia lietuvių kalba ir lietuviškomis raidėmis. Na, žinoma, jeigu jūs turite kitą kalbą, pavyzdžiui, anglų kalbą, čia reikia rašyti anglų kalbą. Arba, vėlgi, kurioje šalyje gyvenate, tokią kalbą ir rašykite. Na, o dabar, kaip ir kiekvieną kartą, pereikime prie kanalo apžvalgos. Pažiūrim, ką turim. Taigi, pradedame nuo komentarų. Komentarų, daugiausia aš visada, kai atsiliepinėju, tiesiog atsidarau komentarų skiltį ir žiūriu, kas ką rašo ir būtinai visiems atrašau. Taigi, žmogaus kanalas negauna nei peržiūrų, nei like. Ir ką mes darome? Mes tiesiog pabandome pasižiūrėti. Atsidarome Luko kanalą ir 19 prenumeratorių, ko gero tai visi draugai, pažįstami. Ir kaip visada, kanalo baneris. Kanalo baneris paimtas tiesiog iš kažkur populiari nuotrauka ir visi nauji youtuberiai deda šią nuotrauką. Na, suprantu, graži nuotrauka, bet jinai nieko nesako apie tavo kanalą, taip kad pakeisk savo kanalo banerį. Parašyk, apie ką tavo kanalas. Toliau, pasižiūrim visus vaizdo įrašus. Aišku, kanalo pagrindinėme ekrane turėtų būti tavo kažkoks tai video, apie ką tavo kanalas. Jeigu pažiūriu vaizdo įrašus, tai reiškia, yra tik vienas, vienintelis vaizdo įrašas. Tai tu man pasakyk, kaip tave gali atrasti kažkas, kada, jeigu pasižiūrėti į patį vaizdo įrašą, jame nėra nei raktinių žodžių, jame nėra nei pavadinimo. Praktiškai tokio video YouTube'as net nereitinguoja. Tiesiog jo nėra. Ir antras dalykas, visiems dažnai sakau, va, nėra nei raktinių žodžių, nei kanale, ką tik ir minėjau, ką tik rodžiu, kaip kanale surašyti raktinius žodžius. Taip kad surašyk raktinius žodžius, surašyk savo, ką tu nori padaryti, sąrašą, planą, kokius vaizdo įrašus nori tu kurti. Nes tiesiog, jeigu tu galvoji, kad na, mes apžvelgsim tavo kanalą, tu gausi kažkokią tai reklamą, gavai, kas toliau? Iš tikrųjų, tu turi pradėti kurti video. Kurti video sudarydamas planą. Kiek į savaitę darysi, ar kas dvi savaitės darysi, ar mėnesį kartą darysi. Tu sudaryk metų planą, sugalvok, apie ką tavo vaizdo įrašai bus. Tiesiog parodyk, ką tu darai žmonėms. Jeigu tik atsidarai vieną vaizdo įrašą, patikėk, toj vietoj ir gali sustoti. Bet jeigu sudarysi planą, tavo video kanalas bus puikus. Ir aš tikiu, sugalvosi, nes esi kūrybingas ir tikrai tau pasiseks. O mes einame prie kito kanalo. Apžvelkime Gediminas Petkus Paukščiai. Gerai galbūt parašyta, kad vardas pavardė, bet na, kažką reikėtų sugalvoti įdomiau. Kad apie paukščius irgi įdomi tema. Gerai, atsidarome kanalą. Ir kągi mes ten matome? Ogi mes matome taip. Pažinkime paukščius drauge. Visai geras toks pavadinimas. Sakykime, ir logotipas yra įdomus, kažkoks padarytas. Reiškia, žmogus domisi paukščiais ir tiesiog kelia vaizdo įrašus susijusius su gamta, su kažkokiais tai paukščiais. Baneris geras, viskas tvarkoje. Toliau žiūrim. Jis yra kažkiek įdėta grojarašių, bet jie yra visi YouTube sugeneruoti. Reikėtų tau sukurti paties grojarašius, nes esu nekartą minėjęs, kiekvienas sukurtas individualus grojaraštis duoda daugiau peržiūrų ir tai dar vienas kaip video įrašas. YouTube tikrai generuoja grojarašius gerai. Taip kad reikia sukurti. Eime į vaizdo įrašai. Pasižiūrime, kiek esi prikūręs. Va, tikrai nemažai vaizdo įrašų. Labai įdomus vaizdo įrašai, galiu pasakyti. Matau, paskutinius video tu naudoji savo logotipą. Super, tai yra labai gerai. Bet reikėtų daugiau kažkokio didesnio šrifto. Pavyzdžiui,
parašyta baltomis raidėmis paukščių kiaušiniai. Aš neįskaitau. Žmonės lygiai taip pat neįskaitys. Kad pavaizduoti du paukščiai yra gerai, dvi detalės, kad yra logotipas irgi yra gerai, iš karto gali žmonės atskirti tarp krūvos miniatiūrų, tiesiog pamatys tavo kanalą. Rašyk storesnėmis raidėmis. Kuo storesnėmis raidėmis? Nes, kaip ir minėjau, pirmiausiai žmonės žiūri akimis. Ir miniatiūra yra pirmas kontaktas. Pagal ją sprendžia žiūrėti tavo vaizdo įrašą arba kažkokį kitą vaizdo įrašą. Ir tik tada pereina prie pavadinimo. O pavadinimas yra svarbus YouTube ir ten turi būti raktiniai žodžiai. Jeigu tai yra paukščių kiaušiniai, taip, viskas gerai. Jeigu tai yra pavasaris Vilniaus mieste, taip, viskas gerai. Paprasčiausiai pažiūrime vat, man apie tuos kiaušinius, tiesiog įdomu pasidarė. Ar žinojai, kad įvairių paukščių kiaušiniai yra skirtingi? Savo spalvomis margumu pranoksta net pelikinius margučius. Kiaušinio spalva lemia raudonai rudos ir melsvai žalsvos spalvos pigmentai. Ir jų kiekis. Spalvingiausi, margiausi yra kiaušiniai tų paukščių, kurie suka lizdus ant žemės, pavyzdžiui, tilvikai, žuvėdros, kirai, staškelius, rudus ar juodus. Plėšrieji paukščiai lizdus patys gali apsigyventi. Super! Puiki mokomoji medžiaga. Aš manau, kad jeigu pats paruoštum tokius vaizdo įrašus, kurie būtų skirti geografijos pamokoms, ko gero idealu. Ko gero dauguma mokytojų tau padėkotų, o tu tiesiog sukurtum jiems medžiagą. Ir vaikai galėtų nueiti ir pasižiūrėti. Na, tiesiog man mintis ką tik kilo spontaniškai. Nežinau tavo šitų vaizdo įrašų tikslo, bet man jinai labai patinka. Ir aš tikrai manau, kad tavo vaizdo įrašai labai gali būti populiarūs vaikų tarpe. Ypač tai būtų kaip pažintinis. Pristatyti knygeles, apžvalgas daryti vaikams galbūt kokios yra knygelės, daryti apžvalgas apie pačius paukščius, galbūt daryti kažkokius susitikimus, pasikalbėjimus su gamtininkais, parodyti jų gyvenimą, kad jie papasakotų kažkokias būtas, nebūtas istorijas. Viskas puiku, super. Galiu pasakyti, dedu šitam video kaip ir visada like ir dar kartą grįžtu į tavo kanalą. Vienu žodžiu, tau reikia padaryti pagrindinį dalyką, kad žmonės labiau tave matytų. Tiesiog sukurk dar atskirus grojarašius. Sugrupuok pagal paukščių rūšis, pagal mokamąją medžiagą. Tiesiog sugrupuok. Sekančiame video, ko gero, gal parodysiu, kaip reikia kurti grojarašius, nes tikrai pastebėjau, pas daugumą žmonių jų trūksta. Tie, kurie sugeneruoti yra YouTube, viskas gerai, bet tie, kurie jūs patys sukūrėt, yra dar geriau, nes jie turi irgi raktinius žodžius. Ir kaip minėjau, grojaraštis yra toks, kad jį gali atsidarę žmogus peržiūrėti keletą vaizdo įrašų, nes ten tu pats sudėsi pagal tematiką savo vaizdo įrašus. Ir vienu metu atėjęs žmogus gali pažiūrėti 2, 3, 4, jeigu jam patiks ir visus galbūt vaizdo įrašus. Taip kad tavo atveju aš siūlau tau pasidarbuoti ties grojarašiais ir šiek tiek paieškoti raktinių žodžių. Šiek tiek. Pabandyk, vat ką ir minėjau, jeigu tai būtų su geografija susiję kažkokie mokymai, paieškok raktinių žodžių, ką žmonės ieško, ką vaikai ieško toj temai, ką mokytojai ieško toj temai. Ir tikrai, manau, kad tu jiems padarysi labai geros medžiagos. Taip kad stebėsiu tavo kanalą ir sėkmės tau. Tai ką, eime prie kito kanalo. Ir man labai patiko vienas kanalas. Ajurvedos gydytoja Šri Nagi. Pasižiūrim. Tai, jos kanalas. Na, manau, viskas čia kaip ir gerai. Įvairios miniatiūros gaminamos, miniatiūros, vat, jau kažkokiais pabrėžtais žodžiais, paryškinta, kažkas tokio. Galbūt aš rekomenduočiau miniatiūroms stilistiką tokią numatyti. Tarkim, vienos temos video gali būti viena spalva, raidės parašytos arba raidės fone įdėtos, kita kažkokia tema, kitokia spalva, tam, kad žmonės galėtų atskirti.
Šiaip viskas gerai. Didelės raidės, labai daug informacijos pridėta. Praktiškai gražu žiūrėti. Toliau, sakykime, baneris. Ties baneriu reikėtų šiek tiek pasidarbuoti. Na, manau, kad jums reikėtų tiesiog susirasti kažkokį tai dizainerį. Aš manau, kad jeigu jūs nueitumėte į paslaugas.lt, ten tikrai rastumėte už kelis eurus, kurie žmonės gali jums sukurti banerį. Ir tik tais šiek tiek reikėtų mažiau informacijos, negu dabar yra. Labai daug teksto, praktiškai niekas šitiek teksto neskaito. Baneris yra, tai yra reklama. Tai turi būti jūsų veidas, turi būti logotipas galbūt ir, sakykime, pagrindinis sakinys ir keletas sakinių svarbių, ką aš čia gausiu. Jeigu žmonės norės pasižiūrėti iš tikrųjų, ką jūs veikiate, jie tiesiog paspaus apie, yra šitoks meniu klavišas ir va ši čia jūs ir surašykit visą informaciją. Šiuo atveju matau, kad pas jūs nieko nėra. Čia galite dėti savo nuorodą, galite dėti savo svetainę, į kitus kanalus nuorodą sukelti, į socialinius tinklus, nes matau dabar socialinių tinklų iš vis nėra pas jūs. Taip pat, reiškia, galite įdėti telefoną, jeigu norite, elektroninį paštą, jeigu norite, kad jums parašytų. Tiesiog galima daug dalykų čia sudėti. Gerai, eime į vaizdo įrašus. Tai štai, reiškia, vaizdo įrašai nėra daug. Aš taip suprantu, kad čia yra kažkokia tai mokytoja ajurvedos ir jinai tai daro kažkur Indijoje ar dar kažkur. Nežinau tiesiog. Pagal sprendžiu, pagal tai, kad ajurveda su kažkiek su Indija susiję. Tai ir čia yra vertinys. Taip, pažiūrim. Sveiki, mėly draugai. Su jumis daktarė Šrinagi, ajurvedas ir medicinos daktarė, taip pat iš Ahata jogos mokytoja. Labai gerai, viskas puikiai. Matau, naudoja mikrofoną prisekamą, puikus balsas, labai aiškiai girdėti. Ką dar reikėtų padaryti? Pasižiūrim raktinius žodžius. Video sudėti visi raktiniai žodžiai. Kaip matau, ne visi stovi aukštose pozicijose. Kanalas turi raktinius žodžius, viskas kaip ir gerai. Tada pažiūrim vaizdo įrašę aprašymus. Šiek tiek paaiškinimo, kas yra ajurveda. Kas dar čia? Nuorodas įvairios. Raktiniai žodžiai. Vat ką ir minėjau praeitą kartą. Nesistenkite raktiniuose žodžiuose bandyti rašyti didžiosiomis raidėmis. Visi galvoja, kad čia jūs tiesiog atkreipsit dėmesį. Raktiniai žodžiai yra skirti dėl YouTube. Ir kada bandoma kažką paryškinti, šitie robotai masto kitaip. Tu bandai gudrauti, o jam tai nepatinka. Taip kad rašykit tik tais mažosiamis raidėmis. Toliau reikėtų dar dadėti, kadangi pasirinkote teritoriją, šalį, tai jums hashtagų nerodo. Bet vis tiek galima pačioj tiesiog įdėti hashtagus, kad galima būtų nueiti į tam tikros sudėties vaizdo įrašus. Taip kad, ko gero aš darbuočiau ties pavadinimais. Pasikartosiu, jeigu norite patekti prie panašaus turinio vaizdo įrašų, jūs turite nueiti, atlikti paiešką YouTube ir žiūrėti, kokie vaizdo įrašai, su didesnėmis peržiūromis, su prenumeratorių kanalai daugiau turi, atsidurti ten. Vėlgi, esu ne kartą minėjęs, kad jeigu pradedate rašyti, YouTube raktinius žodžius paieškoje, jums automatiškai duoda kažką pasirinkti. Tiesiog, ką renka žmonės. Čia yra pats paprasčiausias būdas sužinoti, kaip galima rasti raktinius žodžius. O toliau pasižiūrite, pavyzdžiui, ar jums tai tinka. Tarkim, aš tiesiog parašiau ajurvedą, nes čia pas jūs yra apie kažkas susijęs su ajurveda, įžanga kažkokia. Tiesiog, kaip paprastas žmogus, mažai išmanantis, parašau ajurvedą. Ir ką man duoda? Ajurveda, ajurveda music, ajurveda medicina. Vat jeigu jums aktualu medicina, spaudžiam mediciną ir žiūrim, ką mes turim. Prašau, yra ir lietuvių.
rytų medicina, kažkokie masažai, sveikatos kodas. Štai, jums į ką reikėtų atkreipdėmėsi. Na va, aišku, ir jūsų vienas yra vaizdo įraša. Va, keletą vaizdo įrašų, labai gerai, jūs reiškia papuolat, bet atkreipkit dėmesį va į kitus kanalus, ypač vat, matau sveikatos kodas. Pas juos yra daugiau peržiūrų. Tai vat šitie pavadinimai, kuriuos jūs matote, jūs turite tiesiog naudoti savo raktiniuose žodžiuose. Jeigu jūs panaudosite ir raktiniuose žodžiuose, ir aprašymuose, pakartosit. Kažkuriame filme susakęs, pavadinime turi būti raktinis žodis, aprašyme tris kartus pasikartoti, hashtag'e turi būti ir raktinis žodis ten, kur dedasi visi raktiniai žodžiai. Tada jūs turite tikimybę atsidurti ten. Ir girdėjau, kad jūs garsiai pasakojate, kalbant irgi tris kartus turit pakartoti raktinį žodį. Nesistenkite, kad visi vaizdo įrašai papultų prie visų kažkokių panašaus turinio vaizdo įrašų. Stenkitės vieną temą, vienas raktinis žodis. YouTube'as mėgsta, kada būna labai konkreti tema. Ir jis visada parodys. Ir kai kada tokie vaizdo įrašai, na, tiesiog prašauna. Dėl to pakyla į viršų, kad viskas sukoncentruota į mažą tokį segmentą. Bet jeigu jūs bandysit plačiai, praktiškai jums nieko nepavyks. Kažkur bus, bet tai bus netiksliniai žmonės. Kodėl? Todėl, kad lyg ir patiko paveikslėlis, jis paspaudė, jam patiko, paklausė 5-7 sekundės, nu, ilgiausiai 20 sekundžių ir išėjo. Ir va ši čia yra jau blogai. YouTube matuoja pagal tai, kiek laiko buvo jūsų vaizdo įraše žiūrovai. Mes savo vaizdo įrašus kada stebėm, pastebėjom, kad jie būna taip. Jeigu vaizdo įrašas 10 minučių, tai žmonės vidutiniškai žiūri 5 minutės. Jeigu vaizdo įrašas 5 minutės, žmonės žiūri 2,5 minutės. Prieš tai padarėm beveik valandos, žmonės žiūrėjo apie 25 minutės. Tai vat kažkokia tokia tendencija yra pas žmonės. Stenkitės daryti kokybišką turinį, o tikiu, kad jūsų turinys kokybiškas, tiesiog išverstas, reiškia, iš kitos šalies kalbos į lietuvių kalbą. Bandykit pateikti tą informaciją žmonėm. Tikrai tikiu, kad žmonės domisi. Domisi sveika gyvensena, sveiku maistu, domisi vat, būtent tą ajurvedą ir panašiai. Mokykit žmonės. Jūsų kanalas irgi turėtų būti kaip ir švietėjiškas, mokomasis. Taip kad stebėsiu jūs. Bandykit keist, bandykit eksperimentuot ir jums tikrai pavyks, ypač jeigu jūs norit sukurti dar daug įvairių kalbų kanalų. Žinau, kad jums pavyks. Gerai? Iki. Taigi, nieko nelaukdami, eime prie sekančio kanalo. Ir kągi mes čia turime? Ogi, ninja, taip suprantu, kanalas. Ir šiame kanale matau tik tai prenumeratas. Na, aš manau, kad čia visiškai joks kanalas. Tiesiog tai yra duomenų bazė, kurioje sudėti užsiprenumeruoti kanalai. Jeigu nori sukurti kažką, tiesiog sukurk ir įkelk. Sukurk banerį, kaip visada sakau, sutvarkyk visus raktinius žodžius, kanalo prašymus ir pradėk savo veiklą. Na, tiek galiu papasakoti apie tavo kanalą. Gerai, eime prie sekančio kanalo. Ir kągi mes turime? Breaker Arnoldas. Na ir vėl tas pats. Matau, kad yra kažkokie vaizdo įrašai, bet ne tavo vaizdo įrašai. Aš taip suprantu. Jeigu aš kažką atsidarysiu, išjunkim garsą ir vėl matau, kažkas yra tokio. Čia yra tavo kažkoks sukurtas vaizdo įrašas. Nufilmuotas ir vėl. Na, ko gero komentarų nereikia. Raktiniai žodžiai, aprašymas, naudoja autorinę melodiją. Tiesiog šitas vaizdo įrašas neturi perspektyvos, jeigu naudosi svetimą melodiją. Grįžtant į kanalą, reikia sukurti kažkokį tai trailerį. Nes jeigu tu planuoji filmuoti žaidimus, tiesiog parodik tai. Parodik gyvai trumpą, gal kokį 20 sekundžių, 30, bet vis tiek parodik žmonėms, ką tu darysi, kaip tu darysi. Ir dar,
Visi žaidimų kanalai, kiek teko užsienietiškus matyti, jie perina į tai, kad jie save rodo ekrane, jie rodo emocijas, jie rodo su kuo žaidžia, kokį kompiuterį naudoja. Ir jeigu tai pradėsi daryti, tu tikrai gali sulaukti žaidimų įvairių gamintojų, kad pasiūlymų, kad pradėtum rodyti na, jų reklamą. Tau gali duoti pražaisti kažkokius žaidimus, tiesiog parodyti, kaip nu, žaidi ir panašiai. Ir jeigu tu tikrai pasižiūrėtum užsienio kanaluose, na, mano mėgstamiausias, ko gero, Aidis kanalas yra. Nekartą suminėjęs ir auga jisai kaip ant mėlių. Kodėl? Todėl, kad daro nuolat tuos pačius veiksmus. Nuolat kelia vaizdo įrašus, nuolat kelia emociją žmonėms ir nuolat stebina visokiais naujais dalykais. Aš irgi kartais pasižiūriu Aidis ir man jis tikrai patinka. Jo pasakojimai tiesiog šaunus vyrukas. Gali būti ir tu toks. Tiesiog pasižiūrėk į Aidis kanalą ir viskas tau pavyks. Ir lauksiu kada nors vėl, kad galėčiau apžvelgti tavo kanalą. O mes eime prie sekančio kanalo. Ir tai būtų Skonių parkas. Va šitas man labai patiko. Aš jau anksčiau peržiūrėjau šitą kanalą. Nu, tiesiog maistas man patinka, bet ir čia, vat, kaip yra gražu, sakykim, kad ir kanalo baneris, didžiulė nuotrauka, kad čia yra maisto. Čia net užrašo nereikia. Viską pasako spalvos ir pats pavadinimas – skonių parkas. Reiškia, žmogus rodo, kaip gaminti maistą. Yra kanalo traileris padarytas. Yra, matau, atskirų patiekalų miniatiūros sukurtos. Gerai būtų miniatiūrose dar kažkokius žodžius parašyti. Tiesiog galima kažkokią stilių padaryti. Šone kažkokią juostą ir ant tos juostos galima pusę to patiekalo užstoti, ne visada būtina visą rodyti. Ir ant tos juostos tiesiog gali rašyti. Pačias juostas, sakykime, galima vėlgi keisti spalvomis, kad pagal, nežinau, pagal tai daržovės, tai mėsos gaminiai, tai žuvies gaminiai. Nu, tiesiog, kad irgi žmonės galėtų atskirti. O daugiau viskas gerai. Tau irgi reikia sukurti individualius grojarašius. Tikrai nuo to būtų daug įdomiau žmonėms žiūrėti. Eime į visų video, kur yra pas tave. Šiaip viskas gražu, skanu, puikiai padaryta. Vat matau kažkas tokio jau įdomaus. Pirmiausiai, ko aš ieškau? Kiaušiniai surūkyta vištiena. Tarkim, aš norėčiau pasidaryti va tokius įdarytus kiaušinius ir aš būtent paieškoje tai daryčiau. Ir tavo atveju ne tik patektų turi prie panašaus turinio vaizdo įrašo, bet tavo atveju visada reikia bandyti patekti pagal raktinius žodžius. Kodėl? Todėl, kad šiandien, pavyzdžiui, yra kažkokia šventė ir aš noriu įsikepti skanios žuvies. Tiesa? Ir tada aš ieškau, tarkim, kaip pagaminti menkę, na, tarkim, su bulvėmis. Arba kaip pagaminti silkę ir vėl kažkas. Žmogus rašo tuos raktinius žodžius. Tavo atveju žodelis kaip tiktų. Tikrai tiktų. Bet šiuo atveju viskas tvarkoja. Viskas tvarkoja, ką esi padaręs. Dabar atidarom, kad ir salotas, paskutinis salotas pavasaris. Jeigu tai yra raktinis žodis, kurį naudoja žmonės, na, tiesiog, jeigu tai yra firminis kažkoks pavadinimas, viskas tvarkoja. Tada šitas pavadinimas tinka. Vėlgi, atsidaro video. O va, ką ir sakiau. Kanalo, ne kanalo, o video aprašymas didžiosiomis raidėmis. Perdaryk normaliu šriftu. Pirma. Sunkiai skaitosi tekstas, kada viskas didžiosiomis raidėmis parašyta. Ir antra, raktiniuose žodžiuose nėra gerai didžiosiomis raidėmis. Tai va, ir ką dar? Visur didžiosiomis raidėmis. Tiesiog pakeisk tai. Pakeisk, viską galima pakeisti. Tiesiog perrašyk iš naujo mažosiomis raidėmis. Pasikartosiu. Aprašymuose nėra niekur parašyta, kad ar didžiosios ar mažosios turi kažkokį tai skirtumą, bet mūsų patirtis rodo. Ten, kur mes bandom rašyti didžiosiomis, suprantame, kad YouTube robotai nenori, kad tu specialiai spaustum žmonės, kad tu gudrautum, kad būtum gudresnis. Ir stengiasi tokius vaizdo įrašus jie biški taip prilaikyti. Taip, kad pataisyk, kad būtų normalu. Ir surašyk galbūt, vat, matau, yra sudėtis.
Galbūt pasufleruok kažką daugiau aprašymo, kur tai galėtų panaudoti ir panašiai. Nu, tiesiog žmonėms kažkokią mintį duok. Gerai, pažiūrim kokį tai vaizdo įrašą. Pajunkim garsą. Čia bus salotos nuostabios. Tam reikia salotų mišinio štai tokio maišelio. Rašo 150 netų. Tai visokių salotų. Visokių rašių, visokių žolių. Galit naudoti ir krūtinėlę. Supjaustysim kubeliais. Gerai, čia viskas kaip ir įdomu, žiūrim kas gale. Okay. Dabar gerai įsmaišant. Atsargiai, nesumalant. Gaminti. Bandykit, ragaukit. Ir skanaus. Štai, va, tai yra normalu. Pas tave yra pabaigos užsklanda, kas yra labai svarbu. Ir pabaigos užsklandoj galbūt vėlgi. Ko norėtųsi? Salotas, pavyzdžiui, čia yra margos. Ir pasislepia tarp tų visų salotų, kaip salotų dalis tampa šitos pabaigos užsklandos miniatiūros. Reikėtų pagalvoti, kiek kitaip išdėstyti. Pasirinkimo tenais tikrai yra nemažai į užsklandos įdėjimį. Taip kad stengis padaryti miniatiūras tada šiuo atveju, kad jos išsiskirtų. Ar tai viena šalia kitos, kamputyje, sakykim, kanalo prenumeratą pabandyti naudoti. Bet šiuo atveju tiesiog reikėtų kiek kitaip. Dar yra vienas dalykas. Kada darai tris elementus per vidurį, beveik tu atspėjai, kad tu nori, kad prenumeruotų kanalą. Kodėl taip sakau? Todėl, kad jeigu būtų tik du elementai, žmonės daugiausiai nespaudžia. Dėl ko? Nes jie neapsisprendžia, ar vieną spausti, ar kitą spausti. Tai, kada yra trys elementai, jie tiesiog paspaudžia per vidurį. Ir šiuo atveju tu tiksliai pataikai, kad žmogus spaustų prenumeruoti kanalą. Bet, kaip ir sakiau, čia reikėtų visai kitokios pabaigos. Visai kitokios, jeigu pastebėsi mūsų vaizdo įrašus, tai galą mes esame sukūrę visai kitokį. Ir ten visai kitaip žiūrisi miniatiūros. Ir netgi pabaigiam kalbėti, būtent kol dar rodomos pabaigos užsklandos ir juose esančios miniatiūros. Taigi, grįžtam vėl atgal prie tavo kanalo. Ir ką noris pasakyti? Tema puiki. Seilės bėga, kada žiūri, kaip tu čia tvarkai tą maistą. Ir tiesiog norisi, na, paragauti, ką tu čia padarei. Pabandyk sukurti savo kitokias miniatiūras. Pabandyk sukurti savo stilių. Nenaudok spalvų tokių, kaip pavyzdžiui, matau čia, sakykim, geltonose salotose ar daržovėse ar vaisiuose geltonom raidėm užrašai. Geriau tu uždėk kažkokią tai juostą. Ant tos juostos uždėk tekstus. Nebijok uždengti tuos vaizdus. Žmonės tiesiog norės pasižiūrėti, kas yra natūrai šitam vaizdo įraše. Kažkokias, na, sugalvok savo metodiką, savo stilistiką. Vėlgi, nueik į panašaus turinio kanalus, nueik į panašaus turinio vaizdo įrašus ir ten tikrai rasi, kiek yra visokiausių. Nu, paimkim, kad ir tą patį Oliverį, paimkim tą pačią Beatą. Nu, nueik pasižiūrėk, kaip jie tai daro. Taip, jie turi specialistus, kurie daro miniatiūras, kurie sukelia vaizdo įrašus, bet galima pasimokyti. Ir iš tikrųjų, viską galima rasti ten. Jeigu gerai, pasėdėti, paanalizuoti, tikrai surastum savo stilių. Ir tikrai tikiu, kad prenumeratorių skaičius išaugs žymiai didesnis. Kodėl? Todėl, kada tu pakeisi raktinius žodžius ir teksto raides į normales, mes pasižiūrėsim, kaip tau eisis. Aš tikiu, kad šiek tiek pajudės. Nes tavo kanalas yra vertas dėmesio. Dar ką reikėtų atkreipti dėmesį. Ilgesni pavadinimai turi būti. Jie turėtų būti 60 simbolių, o trumpesni 50 simbolių. Žinoma, gali būti ir iki 100 simbolių, tačiau rekomenduotina 60. Ir stenkis sukurti tokius pavadinimus, kad būtų vežantis, kad domintų tos žmonės. Prieš tai minėjau, naudok žodelius, kaip pagaminti, kur įsigyti, kas, na,
buvo toks ir kitoks. Nu, tiesiog sugalvok. Tavo atveju tinka pavadinimas, salotas pavasaris, bet aš jas kitaip vadinčiau. Salotas pavasaris, kada mes uždaryti namuose. Nugi vėlgi, ta korona, pasinaudok tą koroną. Juk šitiek žmonių jėga uždarė namuose, jie net nežino, ką reikia pasitaisyti. Tavo kanalas turėtų klestėti nuo to. Jeigu tu sakytum, arba pradėtum kažkokiais tai žodžiais, ir vėl mes sėdėm namuose, šaldytuvas tas pats, nežinom, ką pasitaisyti valgyti. Nuobodu, šiandien taisysime tą ir aną ir trečią. Taip kad sėkmės tau, užsiprenumeravau tavo kanalą ir aš planuoju stebėti tave. Taip kad lauksiu naujų vaizdo įrašų, nes maistas man tikrai patinka. Na ką, peržiūrėjome vėl nemažai kanalų. Prieš tai minėjau, kaip nustatyti kanale visus nustatymus, kad jūsų kanalas būtų kiek kitoks. Kodėl? Vėl pasikartosiu, jeigu jūs esat naujas, jaunas kanalas, jums reikia tai padaryti. Nežiūrėkite tai, ką daro tie kanalai, kurie yra jau populiarūs. YouTube jau juos pamėgo. Tiesiog, kada jie pasirodo, jie iš karto kelia juos į viršų. Jums reikia bandyti atsirasti prie panašaus turinio vaizdo įrašų su panašiais raktiniais žodžiais. Sutvarkykite visą tai ir jūsų kanalas po truputėlį pradės klestėti. O pabaigai pasakysiu kaip visada. Nepamirškite spausti patinka ir nepatinka. Nes ir viena, ir kita reakcija yra gera. YouTube neskaičiuoja blogas, geras, jam viskas vienodai. O man patinka visokios reakcijos. Ypač turiu vieną prenumeratorių, kuris kiekvieną kartą paspaudžia nepatinka. Ir tai yra pats mano geriausias prenumeratorius, nes aš žinau, kad jis atėjo. Jeigu jums patiko šitas video, spauskite patinka. Jeigu ne, pažiūrėkite sekančius video, kurie pasirodys, kaip tik aš dingsiu iš ekrano. Na, o mes pasimatysime kitame video. Iki.